Suka vėl ežeras. Sukri. Ir mano laitos pinigėlis. Bandysim lydeką suvilioti ešerį. Žiūrėsim, kas gausis.
Отворим. Ты шкурчик, я тут пискарюку. Карайка, держите кабину. Слонгст. Еще рюкзак. Хорошо. Говорим, у нас еще рюкзак заработает. Cooking. Na ir viskas. Sunki žvejyba iš tikrųjų. Sunkiai kažką pagavau.
kelias mažytis lydekaitis, pora šeriukų ir viskas. Taip kad bandysim kitą kartą. Iki.